žiūri į tave ir galėsi linkėjimus perduoti. Galės perduoti, jeigu norės. Gerai, žodžiu taip. Filmavimas prasideda dabar. Gerai. Nu, sekantis žaidėjas, kurį mes turime čionais, tai yra sekantis kurą. Prisistatyk, tu žaidėjau. Sveiki, aš esu Daktinas ir atėjau čionais į klausimus atsakyti. Nu gerai, tokie šipyliai sakyk. Atėjau tokie šipyliai. Ar tu pasiruošęs esi užvaldyti tokie šipyliai? Ar manai, kad praeisi? Manau, kad biškį praeisiu. Aha. Ratmiras man labai patinka, jis geras youtuberis, juokingas. Aha. Gerai, žodžiu, taip. Ir dar noriu perduoti linkėjimus Armandui ir Aretui. Na gerai. Aš jau dirbu, mamai. Gerai, dabar stokis ant dėžių. Ir pasižiūrėsim, ar tu atspėsi. Gerai, rinkis kitą, ant kurio nori stovėti. O jeigu neatspėsiu? Šoksi į apačią ir neteksi gyvybės. Gerai, rinkis kitą. Dabar duok man pasirinkti, gerai? Gerai. Ene mene dėki dakių urbusio išmikisimą. Gerai, rinkis dar kartą. Ir paskutinis rinkimasis. Kurie rinkėsi paskutinį? Na? Ne! Aš jau norėjau. Viena gyvybė. Mirei. Žodžiu. Ką atsitėliname? Gerai, atitėlinki ir tu praeini iki antro etapo, bet tu turi tik tai dvi gyvybės iš trijų. Tai va. Bet tapinas... klausimus turėsi jau... Miriau. Gerai, tapinai, judėk dabar į priekį, čia tik nuo tavęs priklauso, ar tu išgyvensi. Dvi gyvybės turi iš trijų, žinai. Turi praeini, iš karto neskubėk į atsakymus ir paskaityk. O iki ieškok atsakymų ir klausimų. Ar tu čia kažkur paslėpti turi būti? Ne, viskas labai akivaizdžiai bus. Bėk. Ir ieškok. Ir ieškok dabar klausimų. Kur klausimai? Ieškok, tapinai. Ieškok! Tapinai, kur yra klausimai? Ieškok! Ir skaityk garsiai, kai rasi. Koks pirmas video yra pas Ratmirą? Gerai, A variantas H1Z1, B DZ Standalone, G, C GTA 5 DG, ar D Rustas. Na, kaip manai, kuris? Galvoj, dabar barcu. Na? Kaip manai, kuris? Atspėjau? Varyk tiesi. Dar viena gyvybė, netekai dar vienos gyvybės. Tau liko tik viena gyvybė, o tu dar nepraėjai pirmojo etapo. Koks atsakymas buvo? B. Visgi. Aš jau atitėlinau. Ne. A, 25. B, 28. D, 27. Jo, esu pasakęs ir ne vieną kartą per video ir per streamus. Nagi. Ar tu žinai atsakymą? Čia nuo šito priklausys, ar tu praeisi į sekantį etapą? Kaip manai, tapinai, ar tu turi šansų patekti toliau? Ne. Tai va. Gerai, bet tada bandyk spėjimą daryti ir tu turėsi iš karto eiti, nesvarbu, kad ir ką pamatysi. Turėsi lipti į apačią ir panašiai. Kurį variantą renkėsi? Palauk, aš pagalvoju. Tu turi visą laiką judėti. Visą laiką tu turi judėti. Gerai. Na, B variantas? Ar kuris? Greičiau, tapinai. Yes! Ai! Nu ką, tapinai, kokie tapo paskutiniai žodžiai? Tai va, tapinai. Jis tik... Ai, trečioji gyvybė. Jau trečioji gyvybė buvo.
Tai va, antrasis dalyvis Stapinas nepraėjo. Kelinto čia antras, ane, buvo? Antras. Jo, nepraėjo. Gaila, Tapinai, bet šį kartą tau nepasisekė praeiti tokia šipilės. Gal pasiseks antrą kartą, ane? Gerai, buvo malonu su tavim sužaisti. Tai va, iki kitą kartą turime trečiąjį dalyvį, kuris dalyvauja mūsų tokie šipilės filmavimuose. Taigi, prisistatyk tu, fane. Na, tai ką, aš jau Rokas. Rokai, ar tu manai, kad tu gali laimėti tokie šipylį? O klausimų dar kilo. Aišku, tu alfa jautiesi, ane? Alfa? Jo. Alfa, gerai. Gerai, žodžiu, Rokai, dabar pasako, kodėl tu manai, kad tu laimėsi? Nes aš geriausias. Gerai, geriausias. Dabar rinkis zoną, ant kurios tu nori lipti. Gerai, rinkis sekančią. Gerai, toliau. Gerai, sekanti. Dar vieną. Ir dar vieną kartą. Gerai, paskutinė zona, kurią renkėsi. Vienos gyvybės netekai. Deja, netekai vienos gyvybės. Gena. Gena. Gerai. Koks tavo nikneimas? Gerai. Aš atideportavau jį. Ai, atideportavai. Gerai. Tai va, iš trijų gyvybių visgi tu turi tik dvi. Sorry. Ir toliau jau turi eiti tiesiai mūsų tą keliu. Žodžiu, eik toliau ir ieškok užduoties. Įdėk. Drąsiai. Dubra duris neik. What the fuck? Sorry. Skaityk garsiai. Koks pirmas video yra pas Ratmyrą? Yra A variantas H1Z1, B DayZ Standalone, C GTA 5 DG ir D Rust. Kuris? AZ? Gerai, tada eik į A duris ir iki pačio galo eik. Žiūrim, ar teisingą variantą atspėjai. Tai buvo neteisingas variantas. Tai tau liko tik tai viena gyvybė. Teisingas variantas buvo B, DayZ Standalone. Yra gena atiteleportink jį. Ir eik. Ką? Kad tie žaidimai vienodi. Ne vienodi. DayZ Standalone. Gerai, tai buvo pasirodo B duris. Tau reikia eiti tiesiai į B duris. Gerai, skaityk garsiai. Nu. Okay, dabar A variantas 25 metai, B variantas 23, C 28 ar D 27. Kiek tau metų? Nu. Iš kur tu ginklą gavai? Nu, tavo lavonas čia buvo. Iš kur? Tarkim, 25. Gerai, tai yra paskutinė tavo gyvybė. Eik tiesiai. Ne. Viskas jau. Viskas. Da, atkritai. Kągi, nepraėjai netgi pirmąją etapą. Buvo džiugu, kad dalyvavai filmavimuose. Iki kito karto. Čia buvo su mumis Rokas, trečiasis dalyvis.